Ar jau, kodėl taip nutinka, kad yra didelės įmonės ar nemažos žiniasklaidos priemonės, kurios turi šimtais tūkstančių skaičiuoja savo gerbėjus, tačiau kai jos pateikia kažkokį turinį, reakcija yra faktiškai nulinė. Ten yra 100 000 gerbėjų, turinys sulaukia 12-15 susidomėjusių paspaudimų ar ten 1-2 komentarų. Kodėl taip yra? Iš esmės, priežasčių gali būti daug ir jas reikėtų nagrinėti, žiūrint statistinius duomenis to puslapio ir kodėl taip atsitiko ir kas vyksta. Bet turbūt viena didžiausių priežasčių tai gali būti ta, kad fanai galėjo būti surinkti ne visai teisingais, legaliais būdais. Tai reiškia, kad jie patys to nežinojodami tapo gerbėjais ir tokiu būdu jie gaudino informaciją, kurie jiems visiškai neįdomi. Kitas dalykas tai yra puslapiai, kurie anksčiau skelbdavo kačiukų šuniukų nuotraukas. Tokiu būdu turbūt labiausiai keldavo benamių kačių problemą Lietuvoje, man sunku pasakyti, nes tai daro ir darydavo ir maitinimo paslaugas teikiančios įmonės ir kiti didžiulės stambios kompanijos. Bet jie skelbdavo turinį, kuris visiškai nesusijęs su realiai atliekamais veiksmais. Mhm. Tai reiškia, kad jie susirinko žmonės, kuriems patinka kačiukai, o ne žmonės, kurie mėgsta jų prekinį ženklą. Dėl to, kai yra pradedama skelbti jų prekinio ženklo informaciją, jiems pasidaro visiškai neįdomu. Bet mes iš esmės grįžtam, šiuo klausimu mes grįžtam šiek tiek atgal į tą, kad įmonės jau pradėjo suprast, kad reikia kokybės. Jie supranta, kad kačiukų nuotraukos nebeduoda naudos. Kad kai paskelbia kačiukų nuotraukas, laikų skaičius yra milžiniškas. Kai mes skelbiam apie tai, kad kažkas vyksta mūsų prekybos centre arba kažkurioje vietoje arba kažkas, niekam neįdomu. Vadinasi, šitą klausimą reikia spręsti ir turbūt esminis. Sprendimo būdas tai yra kokybiška informacija ir mąstymas apie tai, kas yra tavo gerbėjas. Arba reikia turėti kačiuką, kuris visame dalyvautų visose tos prekės ženklo akcijose. Taip, bet tokiu būdu kačiukas tuomet tampa prekinio ženklo veidu. Tai būtų geras sprendimas, turbūt. Paskutinis klausimas. Socialiniai tinklai kaip žiniasklaidos priemonė. Jie jau faktiškai yra pripažinti mūsų institucijų. Faktiškai kiekvienas iš mūsų esame žiniasklaidos priemonė. Kaip jūs įsivaizduojate? Koks jų vaidmuo yra dabar, palyginus su kitais informavimo įrankiais, su tinklaraščiais, su asmeniniais puslapiais, galų galia su didžiaisiais naujienų portalais, kurie jau ima taip naudoti kaip bendrą praktiką. Tai yra, kad tai, kas paskelbiama Facebook'e, yra žinia ir po to mes iš jos galim pasidaryti informaciją. Tomai. Tai Facebook'as iš esmės pagrindinis skirtumas, aš kaip minėjau, ten atsakydamas ankstesnį klausimą, esminis skirtumas yra toks, kad į vartotojų pateikiamą turinį, reaguojant, rašant komentarus, spaudžiant tą patį like mygtuką ar dar kažkokius kitais interaktyviais būdais reaguojant iš tą pateikiamą turinį, ne tik yra papildomas turinys, bet ir apie visą tai yra informuojama artimiausia aplinka, kas automatiškai pritraukia papildomą auditoriją, grandinį užsisuką ir visą tai važiuoja kaip sniego gniuštė nuo kalno. Jeigu paimtumėm statistinį Lietuvos Facebook'o vartotoją, jisai savo naujienų sraute gaunamą turinį, kuris ateina tiek iš artimiausios aplinkos draugų, tiek iš stebimų prekės ženklų, iš tų pačių masinės medijos kanalų, jisai visą šitą unikalią turinio kombinaciją, unikalų turinio komplektą traktuoja kaip svarbiausių dienos įvykių rezume, to, kas vyksta šiandien dienai, tiek artimiausiame draugų rate, tiek prekės ženklose, kuriais jisai domisi, tiek apskritai pasaulyje, kaip vat to, kas aktualiausia šiandien kombinacija. Nesvarbu, kur aš sužinojau apie svarbiausią įvykį, kažką svarbaus ir įspūdingo, kas galėjo atsitikti šiandien, savo nuomonę, aš apie tai išreikščiu būtent socialinėme tinkle. Tai bet koks profesionalios žurnalistikos kūriamas turinys, sukeliantis kažkokią tai audringą reakciją, šiuo metu tai yra pirmas impulsas diskusijos užsukimui ir šita diskusija, kaip niekur kitur, kraustosi būtent į socialinę mediją. Tai Facebook'as šiuo metu yra numeris vienas Lietuvoj ir labai puikiai visą tai patvirtina. Ar jau kaip jūs žiūrit į ateitį, kaip keisis toliau socialinio tinklų panaudojimo būdai ir galimybės uždirbti pinigų socialiniuose tinkluose? Iš tiesų, jeigu kažkas galėtų nuspėti ateitį socialinių tinklų, tai būtų didžiausias sveikinimas jam, aš norėčiau asmeniškai paspausti ranką. Bet iš tikrųjų, turbūt, kad viskas turi savo pradžią, viskas turi savo pabaigą. Šiai minutei Facebook'as nerodo jokių ženklų, kad jis turėtų kažkur dingti, kad jo įtaka mažėja ir jisai vis dar auga. Jisai vis dar auga ir auga tokiais pačiais tempais, kaip jisai augo iki šiol. Todėl pergyventi dėl to, kad Facebook'as kažkur dings ar jisai kažkur pastrauks, tikrai nevertėtų. Kitas dalykas, kad yra kiti socialiniai tinklai, kurie tampa vis aktyvesni, kurie pritraukia daugybę žmonių dėmesio. Tai yra ir moterims galbūt labiau skirtas socialinis tinklas Pinterest ir Instagramas, kuriame galima žaisti su nuotraukom. Tai yra ir kiti socialiniai, tarkim, Twitteris, kuris iki Lietuvos kažkodėl nedėjo. Yra daugybė veiksmo pasaulyje, kas vyksta. Galbūt jis šiek tiek lėčiau ateina iki Lietuvos, bet reikėtų suprasti galbūt vieną dalyką, kad socialiniai tinklai tai yra platforma. Tai galbūt tai nėra galutinis produktas. Tai yra tiesiog aikštelė, kurioje suteikiama teisė žaisti visiems.
tai gali būti ir verslas, ir žmonės, ir visi gali ateiti ir žaisti. Tai vadinasi, kol tenai vyksta žaidimai, tol tenai bus daug veiksmo. Kol kas niekas neplanuoja permušti. Aš gal dar vieną dalyką papildysiu. Vat ir Arijaus išvardinti visi kiti socialiniai tinklai. Yra iš esmės viena tendencija paminėtina, kuri liečia ir tą patį Facebooką, kad turinio kiekis, kuris yra aptinkamas Facebook'e, bet buvo sukurtas Facebook'e, tokio turinio dalis labai stipriai mažėja, vis stipriau užleisdama pozicijas turiniui, kuris yra sukuriamas už Facebook'o ribų. Tai Facebook'as tampa centrinė platforma, į kurią suplaukia turinys iš visų vartotojų naudojimų socialinių tinklų, nepriklausomai nuo to, kur tas turinys buvo sukurtas. Jeigu aš naudodamas Instagram'ą padariau nuotrauką, aš galiu į Facebook'ą. Greičiausiai, kad neatkeliausi į Facebook'ą. Jeigu aš naudodamas Foursquare socialinį tinklą pasižymėjau, kad esu LRT studijai, pranešimas apie tai keliausi Facebook'ą ir su visais kitais socialiniais tinklais lygiai taip pat. Tai vat turinio kiekis Facebook'e bendrai man auga nežmoniškais tempais, bet dalis turinio, kuri buvo sukurta būtent Facebook'o aplinkoje, jinai labai stipriai mažėja. Gerai, tai kągi, dėkoju studijos svečiams, tai buvo bendrovės Chocolate vadovas Tomas Nemūra ir bendrovės socialus marketingas vadovas Arijus Žakas. Ačiū Jums už pasidalinimą. Mintimis apie socialinius tinklus. Tikrai tai yra labai svarbi mūsų gyvenimo dalis. Na, o po reklaminės pertraukos mes tęsime pinigų kartą toliau.